Kėdainių mieste aktyviai vykdoma pavasario gatvės rekonstrukcija džiugina ne tik vietos bendruomenę, bet ir aplinkinės ugdymo įstaigas lankančius vaikus bei jų tėvelius. Rekonstravus gatvę bus išspręsta daugybę metų besitęsianti vaikų saugumo problema, Maties Ryto progimnazija ir Lopšelių daržių varpelis bus išplatintas šaligatvis bei įrengtos automobilių statymo vietos. Pirmi metai, kai Ryto pagrindinės mokyklos mokinių tėveliai ir pedagogai susidurdavo su tokia problema, kad rytais atvežus vaikus į mokyklą arba po pietų norint pasimt, juos tekdavo ieškoti ir kartais ir labai sunkiai ieškoti vietos, kur pastatyti automobilį, kur net trumpam sustoti ir taip iš tiesų buvo keliama grėsmė ir tų pačių vaikų gyvybei, nes automobilių vairuotojai tikrai būdavo priversti gana pavojingai manevruoti šitoj pavasario gatvėj ir labai džiaugiuosi, kad šiemet ši problema baigiama išspręsti. Šioje gatvėje įsikūrusias ugdymo įstaigas jau šį rugsėjį darželinukai ir mokiniai galės pasiekti saugiai. Jų tėveliams nereikės sukti galvos, kaip saugiai atvežti vaikus prie ugdymo įstaigų ir kur pastatyti automobilį. Tai kaip matote, darbai eina į pabaigą, pagal sutartį rangovas, tai yra konkursą laimėjusi įmonė Donerstat, turėtų darbus pabaigti rugsėjo mėnesį, bet tikimės, kad pašturmuos statybininkai ir jau rugsėjo pirmajai tikrai šita gatvė bus sutvarkyta ir mokinių tėveliai jau žymiai saugiau galės pastatyti savo automobilius ir palydėti vaikus į mokyklą. Darbai šiame kvartale atliekami pagal vietinių kelių vystymo projektą. Šie darbai finansuojami kelių priežiūros ir plėtros programos ir ES lėšomis.